Labas rytas. Turim 9 dieną kelionės. Žiauriai šalia kelias labai ūžė visą naktį. Pastoviai mašinos važiuoja ne kažkokią vietą, bet simiegom gerai. Šiandien planas nuvažiuoti Karshamą. Teks pralaukti visą ketvirtadienį, nes keltos tik tai penktadienį. Per anksti atvažiavom. Atvažiuosim turbūt. Ten Daiva kažką krapštos. Kavą verda. Šveriau. Tas rytinis susipakavimas daiktų tai žiauriai užkristantis reikalas. Ar tu lankstai? Ką čia Daiva daro? Nuėmė čia koliukus nuo sėdynių. Turi 2 litrus kavos. Viryklę ir tokį visą aikštę mūsų faktiškai. Nu čia tik tai kempingo maža dalis, iš tikrųjų visas kempingas tai yra tenai už tų šlagbaumų, ten už tų medžių. Aš čia atkasiu, kad tokia aikštelė yra čia kemperių ir palapinių. Žiūrim tuščia visai. Kai nesulytų, galvojom, kad naktį bus lietaus, bet dangus panašu, kad šiandien nebus lietaus. Tai nelabai jau šiandien šilta, ne taip kaip anom dienom. Nesušals. Ką, čia bus bandelė su kava. Pusė, čia nelabai ko daugiau turim. Ne. Tai va. Vyksta pakavimosi darbai. Perdedam iš vienos į kitą. Oi, kelnes radot. Tai tas mausas? Tas išlyginės. Kodėl taip Maikas sugrūdai? Nieko nes. Tai kaip mausas? Kaip bomžai. Tas mausimas kelnes. Koks rems? Jo, žiūriu, kai gerai susikrauti. Eik. Nu va, vyksta paskutiniai susipakavimo darbai. Daiva susigrūdo palapinę. Dabar ją niurkina. O jūs blemą filmuoji negali ateit padėti. Ir reikia gerai suniurkinti, kad visi vabalai, kur buvo sulindęs, straiškytų. Na, taip montuos gaunas kiekvieną rytą taip susiruošti. Reiks viskas susikabinti ant dviračio. Paliekam kempingą. Čia jisai buvo prie kelio. Ir pirminį kelią 9 važiavimo dieną į Karshamą. Pažiūrėsim, kas šiandien įdomaus bus. Gražus laukai. Gražu. Šiandien gražią trasą pradžią bent jau. Taip, ir debynė reikia tiesiai Borakrą. Ant Borakras važiuosim pusės. Šituo dviračiu taku reikia labai mint 100. Va, ženklas 100, reikia ant 100 važiuoti. Pit stopas, kažkur tai šalia magistralės, sustojom mašinų, čia aikštelė poilsio. Pareina Daiva iš paieškų, radot ko ieškojot? Ką? Radai ko ieškojai? Yra tam. Aha. Labai patogu. Labai patogu, gerai. Nu, čia palei tą magistralę nuo Karskūnus atvarėm. Tai dabar eina link Karshamą, bet mūsų čia tik tas rūras sutampa dalinai, yra toks padarytas dvirtakis kalmavaus važiuodam, bet labai nesmagu važiuoti palei magistralę.
peizažas švediškas, fermos ir laukai čia. Oras visai, kaip prognozavo, bus šalta, visai nešalta, šilta, šiandien toliau vasarą tęsės. Ne taip karšta kaip vakar, bet dabar pats tas važiuosiu dviračiu, pats tas. Va, tokie keliukai man patinka. Čia jau einam vėl link gamtos, iš urbanizuotų vietovių. Čia jau gražu, jau pušim pradeda kvepėti, pušynų atsiranda vietom. Tokių biškį jau pasileidė, nusileidė, pakėlė, jau tokių atsiranda gražiai įdomesnių. Kas čia tas ženklai? Jo, čia jau gražu. Nu ir puikiai diena išaušo, kas čia gazdino, kad bus šūdas. Šilta, vėl gerai. O kaip reikia lenkt dviračius. Vau, koks fainulis. Kaip faina, dabar. Paskui biškį papumpuosim, bet jau čia pofik, čia nesiskaito kalnas jau toks. Nu, fainai. Vau, koks geras keliukas. O ratas taip. Ronnebyhem pasiekėm. Tikimės kažkaip papusryčiaut kažkur čia. Dar nežinom tik tai kur. Kur tie pusryčiai čia mūsų laukia. Blyneliai su kava kur mano. Kažkoks kaip uostas būtų. Nu taip ir rodė fabriką. Tai va fabrikėlis kažkas čia kažką gamina. Tie visi jemnai, kur uostai kažkokia gamyba vyksta pastoji pas juos. Eisim davin vaikį. O, iš to kaimo. Turiu pakeleivį. Iš toli keliauji. Kilti viršų. Skambučias įstrūpas geriausiai. Tam kaime daugiau nieko nežinau. Vienintelė tokia baga. Ką, jūs bičias? Taip. Tak. Audra skrolina, ieško pavalgyti. Nieko mes nevalgom, ko čia susopšinam. Jos galvoja, ką mes valgysim. O, kaip var. Kur var? Ai, va. Nenufilmuosi labai toli. Nu, ar negražu? O tokių va daug. Kakių. Pirmą kartą pamatėm ženklą, kur į Karlshamną jau rašo. Tai tik 20 km. Bet čia keliais. Jo. Normaliais. Mums dar daugiau biškai. 405 sukilimas jau turim šiandien. Tai dar nežinai, kiek bus. Arkliukai ganas. Stovim nežinioje. Žiūrėk, tavas, jeigu lydi tau kiaurai. Stogo jie. Pasirodo, čia stogo trūks. O tai tau. Kažkas stogo. O kaip supuvo beržinėlis. Buvo ir supuvo nuo vandens. Žymiai, tranus.
Čia Audriaus būsima mašina. Ar ne? Ne. Ne. Gerai, važiuosim. Gražus miškas pafilmuosiu. Labai gražus miškas. Labai gražus. Karlshamno priemiesčiai, kokios fjordai, kokie faktai gražu. Va, betikę kokią radom. Kažką pasiekėm Karlshamną. Ką įvažiuojam, bandom nuėti iki kelto, pasižiūrėsim, ar išėjai šiandien mums tą varkę, ne? Su keltu. Pasieksim keltą. Aha. Netikėjai. Šiaip rytą net neplanavomės. Rytą net nebuvo planuota, o dabar gavos kaip gavos. Žiūrim, kas spėjom padaryti. Ne? Viskas baigės kelionė mūsų. Kur mes esam? Kur mes esam? Karlshamno uostas. Viskas išplaukė. Atpūtėm per anksti. Biškai, ką daryti? Važiavom biškai 2 dienom per anksti. Baikeriai varo prieki. Baikioriai. Kaip tavo kiaušinis? Kaip tavo kiaušinis? Gerai. Matai, kad sveika daug. Ne? Nesulūž. Atlaikys. Patrabuškai savo kepuriuką. Tik matas. Gerai. Ne apartamentai. Keltą apartamentų. Ne. O, biškai didesnis. Tas pats maros, kad vienokite dušai. Nu jo. O dėl to aš jau būna norėjau. Nagi, turbūt jau pajudėsim greitai iš Karlshamno. Jo, viskas epopėja baigėsi, vaizdas per langą. Iš ten atvažiavom, kur kranai tie. Iš ten, keltą. O mynėm tai visą tą pakrantę. Ten Žatuiškį šalia buvom. Nuvarė. Baigėsi mūsų 9 dienų kelionė, įveikėme nuo Stokholmo iki Karlshamno maršrutą apie 900 kilometrų. Dabar sėdim laivę ir plauksim namolę. Plauksim namolę. Viskas. Kelionės pabaiga.